Grįžtame į Dariaus ir Girėno stadioną. Čia visai netrukus prasidės antrasis kėlinys. Pasirodo aikštėje ir rungtynių arbitrai. Teisėjų kolektyvas yra iš Olandijos. Po pirmo kėlinio Lietuva 0-2 pralaimė pasaulio čempionams italams. Na ir mes turėjome puikią galimybę įsitikinti pasaulio čempionų meistriškumu per pirmas 45 minutės. Matėme, kad lietuviai taip pat kūrė galimybės ir, na, Mindaugas Kalonas turėjo pačią geriausią išlyginti rezultatą, to padaryti nepavyko, na, ir turbūt galima čia pritaikyti tą taisyklę, neįmušė tu, įmušė tau ir po kiek laiko mes buvom priversti jau traukti kamuolį iš savų vartų tinklo. Aš sakyčiau, tai būtent meistriškumo skirtumas atsispindi štai šiose rungtynėse, tokios progos, kokią turėjo Mindaugas Kalonas. Idealios progas. Italai neturėjo šios rungtynėse, tačiau jie įmušė iš sudėtingesnių situacijų. Įmušė du kartus. Vėlgi, tas pats futbolo momentas, tarkim, buvo toks, kad lietuvis jis turėtų tiesiog žudyti. Tai yra, būtent tai, ką tu sakėjai, italai įmušė tada, kai neįmušė lietuviai. Tai yra tada, kai žaidimas tarsi buvo persikėlęs į italų pusę, buvo standartinių situacijų, buvo galimybių. Ir tuoj pat, iš karto, atsakomasis smūgis. 2-0 Fabio Kvalierela įmušė abu įvarčius 31-ąją 45-ąją rungtynių minutę. Kol kas tai yra rungtynių didvyris, tačiau mes tikėkime, kad bus ir kitų didvyrių ir jie nevilkės. Azuri, tai yra žydrais marškinėliais. Belieka žavėtis yra lietuvių rinktinės aistruoliais, kurie iš tiesų, na, turbūt viltis juos paliks paskutinius šiose rungtynėse, kad ir koks bebūtų rezultatas, didžiulė pagarba jiems ir, na, visų pirma, tai yra didelis įvykis Lietuvoje, pasaulio čempionai čia, nors ir rezultatas iš tiesų yra nemalonus. Tikėsimės, jog per tas likusias 40 jūs matėte, ką tik kaip jie šėlsta mūsų rinktynės aistruoliai. Bravo jiems, italai dabar pavojingai atakuoja. Laimėjai mums pavyksta apsiginti ir šiame epizode gerai sužaidė Tomas Žvirždauskas, no. Saulius Mikoliūnas. Algimantą Liubinską galima girti už drąsą. Dar vienas keitimas, kuris stiprina Lietuvos rinktinės puolimą. Nebėra Gedimino Paulausko, įkeičia Andrius Gedgaudas, saugas vietoj gynėjo. Na, transformacijos aikštėje labai paprastos. Marius Stankevičius atitraukiamas į gynybos grandį. Ir vietoj jo žaidžia Gedgaudas. Dabar komandų sudėtis yra tokios Lietuva. Pirmasis numeris vartininkas Paulius Grybauskas. Gynėjai. Pirmajame kelnie buvo penktasis Andrius Kerla, šeštasis Tomas Žvirgždauskas, tryliktasis Gediminas Paulauskas, jį pakeitė šešioliktasis Andrius Gedgaudas. Dar vienas gynėjas Arūnas Klimavičius, 15 numeris. Saugai. Ketvirtasis Marius Stankevičius, dabar atitrauktas į gynybos grandį. Septintasis Mantas Savienas, 10 Mindaugas Kalonas, 14 žaidė Igoris Morinas. Jį jau pirmojo kelnio pabaigoje pakeitė 23 Saulius Mikoliūnas, jis dabar su kamuoliu. Ir vienintelis Deividas Šemberas, dar vienas gynėjas, antrasis numeris, saugas, antrasis numeris. Ir vienintelis puolėjas Lietuvos rinktinėje šiose rungtynėse, devintasis numeris Tomas Danilevičius. Komandos treneris Algimantas Liubinskas. Italijos komandoje kol kas nėra keitimų po šios lietuvių atakos, kuri baigėsi štai taip labai paprastai. Italų sudėtis. Pirmasis numeris vartininkas Gianluigi Buffonas. Gynėjai, penktasis Fabio Cannavaro, šeštasis Marco Materazzi, 19-asis Gianluca Zambrotta, 22-asis Massimo Odo. Saugai, 10-asis Daniele De Rossi, 20-asis Simone Perotta, 21-asis Andrea Pirlo. Ir puolėjai, 9-asis numeris Filippo Inzaghi, 15-asis Antonio Di Natale, 27-asis Fabio Quagliarella, komandos treneris Roberto Donadoni, Peteris Vinkas iš Olandijos yra šių rungtynių teisėjas. Ir priminam, kad jau pasibaigė vienerios rungtynės B grupėje, kur žaidžia lietuviai. Škotai 2-0 Farerose nugalėjo Farerų salas ir Prancūzija žaidžia su Gruzija, tarkim, su mūsų turnyrinės lentelės kaimynais ir ten prancūzai pirmauja 1-0. 33 rungtynių minutė Nasri pasižymėjo, jaunasis prancūzijos rinktinės talentas Zinedinas Zidanas, būsimasis visais manomais kitokiais gražiais epitetais vadinamas prancūzas, kurio mes neturėjome galimybės išvysti čia Dariaus ir Girėno stadione, jisai nepasirodė aikštėje. Esu vienas iš tų, kurie nemažai rungtynių per televiziją sumatęs, kuriuose žaidė Samiras Nasri. Zidanas, galbūt ne Zidanas, tačiau tie, kas jo nematėte, be abejo, dar pamatysite, jeigu viskas gerai, jeigu nebus traumų, tai
Iš tikrųjų, bent jau dabar tai atrodo gali būti ateityje didis žaidėjas. Lietuviai su kamuoliu, Saulius Mikoliūnas, Marius Stankevičius. Pirmame kelnyje gan atviro ir kaip tu minėjai drąsų futbolą žaidė Algimanto Liubinsko auklėtiniai. Saulius Mikoliūnas taisyklių pažeidimo nėra ir reiktų dabar stotis greičiau ant kojų ir mažų mažiausiai kreipti dėmesį į rungtynių arbitrą. Su tokiu nusiteikimu nebejotinai reikėjo pradėti rungtynes, taip ir žaidė lietuviai. Nebuvo labai jau daug tokių apeliacijų į Olandą, kuris teisėjauja šioms rungtynėms. Vis tik žaidžiam prieš pasaulio čempionus ir jų autoritetas yra neginčiajamas. Na vėlgi, Zinzagi, vėlgi kalbant apie teisėjavimą, jau pirmajame kelnyje buvo aiškiai matyti, dovanų iš teisėjo negausime, negausiu jų ritalai. Juo labai esant tokiam rezultatui, jei dabar būtų 0-0, galbūt teisėja veiktų pasąmonė, kažkiek tai veiktų pasaulio čempionų autoritetas dabargi, jam... Ko gero visiškai negrojo štai šie veiksniai. Savieno perdavimas Mindaugui Kalonui. Ar suspės lietuvis pirmas prie kamulio? Taip yra. Šiek tiek atgal. Gedgudas. Galima kelt kamulį Danilevičiui. Kalonas. Danilevičius galva. Na. Ne. Sėkmingai žaidžia dabar gynyboje italai. Antas Savienas vos neperima kamulio. Tačiau... Dabar išmušus į už aikštės ribų galimybę sugrįžti ir daugiau lietuvių prie, labiau prie savų vartų. Perla. Įspūdingai šėlsta rinktinės aistruoliai. Be abejo, Lietuvos rinktinės aistruoliai. Negalima jais nesižavėti. Paulius Grybauskas. Kamuolys jo. Marius Stankevičius. Na, iš tikrųjų, gausia šį kartą vadinamosios jungtinės pajėgos. Tai yra... Sirgaliai, įvairių klubų sirgaliai, kurie renkasi į savo tribūną. Tai yra ir Žalgirio pietų ketvirtosios ir Klaipėdos Atlanto vakarų fronto. Ir kitų sirgalių klubų. Vizualiai jų yra turbūt, na, keli šimtai tikrai. Tačiau tas triukšmas, kurie jį kelia, kurį jie kelia, galbūt vertas kelių tūkstančių. Lietuviams atitenka kamuolys. Mikoliūnas. Žiržbiauskas. Jo perdavimas Danilevičiui. Danilevičiui nepavyksta valdyti kamulio. Marko Materacis išmuša į už aikštės ribų. Mindaugas Kalonas. Danilevičius. Prie jo trys italai, tačiau lietuviai išsaugo kamulį. Andrius Gedgudas su kamuliu. Savienas. Marius Stankevičius pasijungė į polimą. Netgi čia girdėjosi, kaip Marius Stankevičius sakė, palik Andrius Gedgudu. Visi italai savoje aikštės pusėje. Davidas Šemberas. Perdavimas į niekur. Filipas Inzagis. Na... Labai retai šis futbolininkas apskritai, aišku, būna su kamoliu, tačiau ir šiose rungtynėse jisai išskyrus tai, kad yra gimęs nuošalyje ir ten, kur gimęs, ten kelis kartus pabuvojo, daugiau ir nebuvo pastebimas, na, nebent ir savo replikomis į rungtynių arbitrą. Na, tarkim, sakyčiau, galbūt kiek kitaip negu tu, netiek retai būna su kamoliu... Kiek turbūt turėtume sakyti taip, labai retai prisiliečia prie kamulio du kartų iš eilės. Arūnas Klimavičius apsiginė nuo Simone Ferrotto smūgio. Italai kelia kampinį ir tai daro Massimo Odo. Skerla. Massimo Odo. Galima tęsti žaidimą. Vėlgi, nuosekliai dirba arbitras iš Olandijos, tai tokių epizodų jis niekada nesilg, kurią pusę tai bebūtų. Andrėja Pirlo. Rungtynių arbitrai buvo pasirengę fiksuoti nuošalę, jeigu tik tai būtų aktyvesnis bet kuris iš italų, tai arba Massimo Odo, arba Fabio Quagliarella. Jie neskubėjo prie kamulio, taigi... Rungtynių teisėjas leido tęsti žaidimą. Šemberas. Šemberas. Klimavičiui. Prieš Odo.
grįžta į pagalbą komandos draugui Fabio Kvaljerela. Vienas geriausių Italijos rinktinės žaidėjų šiandien. Neabejotinai. Ne tik dėl to, kad įmušė du įvarčius, iš tikrųjų labai aktyvus abu krašto puolėjai ir Antonio Di Natale ir Fabio Kvaljerela. Kodėl būtent jie yra ypač pastebimi? Na, aš kaip vieną priežasčių žvelgčiau tai, kad jie labiausiai nori būti Adzuri. Visaverčiai, Adzuri tai yra Italijos rinktinės rezervas. Tai yra futbolininkai, kurie tai žaidžia, tai lieka ant suolo. Ir vienam ir kitam šiandien norisi įrodyti daug. Ir Fabio Kvaljerela, na, Roberto Donadoni tikrai turėtų būti patenkintas jo žaidimu šiuose rungtynėse. Smūgiai tuos, kuriuos jis atliko, po kurių buvo pasiekti įvarčiai, buvo nepriekaištingi ir tikrai verti, na, aukščiausios klasės. Paulius Grybauskas, na, turbūt tikrai vargu ar galima kaltinti jį. Būtų stebuklas sukūręs, jeigu būtų ištraukęs tos smūgius. Dabar Paulius Grybauskas žaidžia užtikrintai ir gaudo kamuolį. Vienas dalykas, Paulius Grybauskas, ne Gianluigi Buffonas ir ne Petras Čekas ar Pepe Reina. Matas Savienas, galima perduoti kamuolį Sauliui Mikoliūnui. Ta ir daro. Panevėžio ekrano žaidėjas, tačiau kamuolys už galinės linijos nuo Sauliaus Mikoliūno. O antras dalykas, kalbant apie vartininką, na, iš tikrųjų, smūgiai buvo labai stiprus, labai tikslus ir bent jau pirmojų atveju smūgis buvo labai klastingas. Kvaljerela. Karata. Susidūrė su Tomu Žvirgždausku. Tomas Žvirgždauskas. Neleistinai jisai atitvėrė kelią Italijos futbolininkui ir tai kaip mat buvo užfiksuota rungtynių teisėjo. Fabio Kanavaro su kamoliu, Italijos rinktinės kapitonas. 2006 metais šis žaidėjas buvo FIFA pripažintas geriausiu pasaulyje. Na ir ši žvaigždė, pasaulinio lygio žvaigždė, galbūt taip pat nėra labai pastebima šiose rungtynėse, tačiau jis atlieka savo darbą nepriekaištingai. Na, iš tikrųjų, Fabio Kanavaro darbas būti nepastebimam. Kuo mažiau jis pastebimas, tuo geriau žaidžia komanda. Taip yra, nes Fabio Kanavaro greuna, jis neturė. Gianluigi Buffonas taip pat labai prityręs vartininkas, nors jam yra 29 metai, tačiau daug jau pasiekęs, na, ir gali dar daug tikrai pasiekti. Parmos klube debiutavo ir serijoje, ir čempionų lygoje, jei neklystų tada, kai jam buvo 18 metų. Tai yra 29 tarsi nelabai daug, tačiau atrodo, kad amžinai žaidžia. Pavojinga situacija ir pasisekė. Stebuklas dabar išgelbsti lietuvius nuo trečio įvarčio. Nepavyko dabar jiems. Antonio Di Natale buvo atakos smaigalyje, dar kartą štai čia. Įspūdingas Pirlo perdavimas. Pakankamai gerai poziciją užsiėmė ir Paulius Grybauskas, nepalikdamas labai jau daug erdvės. Padarė viską, ką galėjo, tačiau kamuolys paleistas štai šią trajektoriją, jeigu šiek tiek žinau, Paulius Grybauskas būtų bejėgis ir vėlgi mes negalėtume jo niekuo kaltinti. Situacija buvo, na, labai panašiai ta, kai Georgijus Lamaja, Gruzijos rinktinės vartininkas, praleido įvartį, tą įvartį, kurį įmušė Saulius Mikoliūnas prieš 4 dienas. Sankevičius. Getgaudui kamuolys nuo lietuvių palieka aikštės ribas. Gianluca Zambrota. Kągi, du keitimai padaryti, tu minėjai Richardą Beniušį, kuris galėtų sustiprinti žaidimą šioje situacijoje, šiose rungtynėse. Aš manau, kad realesnis ir ko gero naudingesnis keitimas būtų Tadas Labukas į aikštę. Yra Kęstutis Ivaškevičius, futbolininkas, kuris gali gerai smūgiuoti iš toli, kuris gali pakontroliuoti kamuolį aikštės viduryje. Klausimas, ar to dabar reikia? Ir Mantas Zelnikas gynės, Mindaugas Malinauskas vartininkas, tai yra jie beveik neturi šansų pasirodyti aikštėje. Italų atsarginiai Marko Emelija vartininkas, gynėjai Andrea Barzalji, Maksas Toneto, saugai. Čempionų lygos laimėtojai Masimo Ambrozini, Gennaro Gattuso ir puolėjai Cristiano Lucarelli, Alessandro Del Piero. Getgudas. Tomas Bernilevičius. Baudos aikštelėje.
nusigino Italijos rinktinės žaidėjai. Galbūt, na, dabar be abejo lengviausia yra komentuoti šią situaciją. Pasiaukojamai žaidė Tomas Danilevičius, Lietuvos rinktinės kapitonas. Paguldė. Jisai, tai čia tiesiog nepavyko techniškai sužaisti paskutinėme epizode. Kaltinti dėl to Tomo Dalinevičius mes turbūt negalime, epizodas buvo sudėtingas. Tai ko tikėjomės, tai turime. Man vietoj Mantas Savieno Tadas Labukas, polėjas vietoj saugo. Vabank, absoliutus Vabank šiose rungtynėse. Kągi plojimą Elgimantui Libinskui bent jau dėl to. Iš tiesų drąsiai ir na, nebijodamas nieko, stiprina rinktinės puolimą. Algimantas Liubinskas be abejo prarasti nėra ką ir na, reikia tikėtis ir tikėjimo mes galėtumėm visi pasisemti iš tų aistruolių, kurie sėdi čia Dariaus ir Girėno stadione. Tai iš tiesų yra neįtikėtina. 4-4-2 ir galime sudėlioti tuos 4-4-2 po visų perturbacijų. Vidurio gynėjas Karlas Virdauskas, dešinėje Stankevičius, kairėje Klimavičius. Vidurio saugai Šemberas Kalonas, kairėje Mikoliūnas, dešinėje Gedgaudas ir du poliai dabar jau. Tai yra Danilevičius ir Labukas. Pirlo. Mėgina ištampyti dabar lietuvius po aikštelę. Pasaulio čempionai, Fabio Kanavaro su kamuoliu, Marko Materacis. Dar vienas dalykas, italai kol kas nedaro keitimų ir manyčiau, kad tai reiškia, jog Roberto Donadoni kol kas nėra įstikinęs, kad rungtynės laimėtos. Tai yra tie 11, kurie aikštėje gerai žaidžia, tegu jie ten ir būna. Laikui bėgant, rungtynėms artėjant prie pabaigos, galbūt ši nuostata pasikeis, tačiau dabar, likus pusvalandžiui, atrodo, kad Donadoni nėra įsitikinęs galutinių teigiamų rezultatų. Be abejo, jisai ir pats mato, ką daro lietuviai. Lietuviai stiprina puolimą ir į tai taip pat treneris turėtų atsižvelgti. Filippo Inzagis. Valerela. Paulius Grybauskas. Gedgaudas, Šemberas, Danilevičius. Vėlgi grįžtų prie to, kad tokio palaikymo Kaune tikrai ko gero nesugirdėjęs. Tai yra neįtikėtina, žinok. Aš jau pradėjau atsibosti pats savo, bet ką daryti, kad tai yra iš tiesų neįtikėtina. Jo labiau, žiūrint į rungtynių švieslentę. Tai yra tikra meilė ir gera čia. Aikštėje lietuviai pralaimi, tribūnose laimi netgi nepaisant to, kad italai turi triukšmingą ir spalvingą ansamblį pučiamųjų ir mušamųjų. Dabar jie bando permušti tą foną. Sekasi sunkiai. Aikštėje matote blizgučius, būtent tuos blizgučius paliko italų mušamųjų orkestras, kuris pademonstravo ir prieš rungtynes, ir pertraukoje tikrai nuostabų pasirodymą, drąsiai taip galima jį vadinti, ir tie blizgučiai buvo viso to pasirodymo kulminacija, ne visus juos pavyko surinkti aptarnaujančiam personalui. Nikoliūnas, Danilevičius, Šemberas. Į kraštą Gedgaudui prašosi, ne, renkasi kitą sprendimą Deividas Šemberas. Tai yra tikrai pažeidimas, Andrėja Pirlo greuna dabar Deividas Šemberą, na ir... Kas dabar, smugiuos? Savieno nebėra, repatūrime kasylinti. Deividas Šemberas atrodo linkęs pats likti prie kamuolio, yra čia Mindaugas Kalonas ir ateina Maris Stankevičius. Na kągi, tai yra proga, kad ir kokia jį būtų palyginus su ta, kurią turėjome besibaigiant pirmajam kėliniui, tai yra galimybė. Situacija panaši kaip pirmajame kėlinio, tada Maris Stankevičius jėga pabandė pramušti, dabar Kalonas smūgis. Aukščiau vartų, tačiau ir vėl situacija užtikrintai kontroliavo Gianluigi Buffonas. Tai turime galimybę pamatyti ir tuo įsitikinti. Marius Stankevičius teisus, rodinamas, kad Buffonas lietė kamuolį.
Iš tiesų taip ir buvo, to nepastebėjo rungtynių arbitras. Kaip ten bebūtų, dabar italai su kamuoliu ir taisyklės pažeidžia prieš Filipą Inzaghi Andrius Kerlas. Vietos gynėjas. Kartu su komandos draugais dar labiau grįžta arčiau savo vartų. Odo. Valerela. Netok pastebimas antrajame kelinyje ir... Aprognozuočiau, kad bus vienas iš tų trijų, jeigu darys tris keitimus. Roberto Donadonis, kurie paliks aikštę. Marko Materacis. Futbolininkas su Milano Intero komanda šiame tapęs Italijos čempionu. Ir kas įdomu, įpratę kalbėti apie tai, kaip Materacį moka provokuoti, kaip moka griauti, tačiau šiame Italijos čempionate 10 įvarčių. Gynėjų, įspūdinga statistika. Na, be abejo, beveik viskas po standartų. Gennaro Gattuso pasirodys aikštėje netrukus. Vietoj Danielis Deracė. Dešimtasis numeris Danielis Derosis palieka aikštelę, vienas iš jauniausių Italijos rinktinės žaidėjų, kaip minėjom 23 metų Romos klube rungtyniaujantis futbolininkas už Italijos rinktinę, nežiūrint tai, kad jisai yra dar labai jaunas, yra sužaidęs 25 susitikimus ir šiame atrankos cikle Danielis Derosis pasižymėjo kartą iš viso už rinktinę. Rinktinė yra pelnęs 4 įvarčius. Na, pagaliau prisiminkime, tai yra pasaulio čempionas. Prisiminkime ir tai, kad jam pasaulio čempionatas nebuvo pats geriausias ir pats gražiausias, tai yra netoks geras ir netoks gražus kaip visiems kitiems. Prisimename raudoną kortelę, kurią jis gavo rungtynėse su Jungtinėmis Amerikos valstybėmis. Tačiau žodžių iš knygos neišmesi, tai yra pasaulio čempionas. Gennaro Gattuso. Smūgis nuo vartų. Stankevičius. Šemberas. Danilevičius prieš Gattuso. Na, galbūt sužaidė autoritetą šiuo atveju. Žinome Gennaro Gattuso kovingumą, jo polinkį kovoti dėl kiekvieno kamuolio. Tikras karys aikštėje Gennaro Gattuso. Čempionų lygos nugalėtojas. Na, Tomas Danilevičius neišnuogi, tu žinai, apie šį futbolininką. Ne pirmas kartas, kai jis aikštėje yra vos per už poros metrų nuo Gattuso. Abu rungtyniauja Italijoje, priminsiu dar kartą. Du Lietuvos rinktinės žaidėjai yra žaidę serijoje A. Marius Stankevičius iki tol, kol prieš iškrito į seriją B ir Tomas Danilevičius, Bolonijos futbolininkas, taip pat iš serijos B. Tada kai rungtyniavo Livorno komandoje. Marius Stankevičius, jo perdavimas Tomui Danilevičiui. Apsigina italai. Andrėja Pirlo. Odo. Ir tolimas perdavimas Filipui Inzaghiui. Šemberas. Įpusėjo antrasis šių rungtynių kelinys. Lietuva Italija 0-2. Dar kartą priminsiu, kad abu įvarčiai šiandien pelnė Fabio Paliarella, pasižymėjo 31 ir 45 minutę. Labuka su kamuoliu. Klimavičius. Gražina kamuolį Labukui. Galima pamėginti pakelt kamuolį baudos aikštelę. Danilevičius ir apsigina dabar šiame epizode Zambrota. Nuo rinktinės kapitono, nuo Tomo Danilevičiaus kamuolys palieka aikštės ribas. Aktyvus šiandieną Tomas Danilevičius. Na, tai, ką mes matėme viso Europos čempionato atrankos ciklę. Lietuviai negaili jėgų ir, na, tik tai jau pats didžiausias skeptikas galėtų apkaltinti bent vieną lietuvį tinginiaujant aikštėje. Tikra komanda, tikras kumštis, na. A dar vienas niuansas, kalbant apie Marius Stankevičius, Tomą Danilevičius. Italijoje jos mato ir kam jau kam, o jiems yra svarbu išsaugoti savo gerą reputaciją italo akise. Valerela gali smūgiuoti iš toli, gali smūgiuoti... Ir iš arčiau visą tai matėme pirmajame kelinyje, visą tai daug kainavo, visą tai yra skaudu. Tačiau šiuo šiame epizode Paulius Grybauskas irgi kontroliavo situaciją, matė kamuolio skriejimo kryptį ir
sėkmingai viskas baigėsi lietuviams. Pažeidžia taisyklės Andrėja Pirlo, greitai žaidžia kamuolį lietuviai, Kalonas. Gedgaudas. Atgal Marius Stakevičius. Tomas Žvirgždauskas. Šemberas. Dabar jau mėgina ištampyti italus ir lietuviai, visą tai baigėsi prarastų kamuolių. Andrėja Pirlo. Perdaimas Inzagiui, pavojingas perdaimas ir Filipo Inzagis. Nesuvaldo kamuolio, nesakykime, kad dėl savo nesugebėjimo tai padaryti, tiesiog perdaimas buvo gana sudėtingas, didžiuliu greičiu, artėjant prie vartų Inzagį teko stabdyti kamuolį. Prarado koordinaciją. Pareruose labai panašioje situacijoje įmušė, tai yra pasidėjo kamuolį ten, kur reikia ir pasiuntė į tinklą. Taip, tai buvo pirmasis įvartis ir na, ten situacija buvo dar sudėtingesnė, nei matėme šiandien. Saulius Mikoliūnas! Reikalauja fanai 11 metrų baudinio, tačiau Saulius Mikoliūnui reikėtų išmokti griūti, jeigu kalbėtume apie tai, kad už tokį epizodą galėtų būti skirtas 11 metrų baudinis. Tiesiog nekalbėkime apie pražangą, kalbėkime apie tai, kad dar vienas įspūdingas Mikoliūno reidas. Galbūt pritrūko šio to, tačiau štai ir, čia. Na, tas pats aikštės kraštas, tas pats prasiveržimas, panašus prasiveržimas, po kurio mes iš tiesų galėjome rėkti, džiaugtis iš laimės pelnytų įvačių, dabar to padaryti nepavyko Sauliui Mikoliūnui, bet laiko dar yra. 20 minučių ir tiek, kiek pridės teisėjas. Pirlo. Nuošalės nėra, Kvaljerela į baudos aikštelę. Andrius Karla. Dar kartą Pirlo. Dar kartą Kvaljerela. Dar vienas mėginimas pakelti kamuolį ir čia nesėkmingai dabar smūgiuoja galvą italai. Simone Perota, na labai aktyvus iš tikrųjų futbolininkas, kurio, tarkim, tas standartas serijoje A per sezoną įmuštų įvarčių. 4-5, tai yra iš tikrųjų saugui nėra blogas rezultatas, tai yra, tačiau kitas dalykas, Perota nėra tas super saugas, kuris muša labai daug įvarčių. Dabargi keitimas Italijos rinktinėje Masimo Brazinis, jo, pasirodo aikštėje. Vietoj Perota, tai buvo paskutinį čia epizodą šiose rungtynėse. Išbandomi įvairūs variantai aikštės viduryje, tai yra turi didelį lygiaverčių futbolininkų pasirinkimą. Na, jei vardyti tas pavardes, Pirlo, De Rossi, Perota, Gattuso, Ambrozini ir bandyti aiškintis, kuris yra geresnis, kuris galbūt nevertas vietos pagrindinės dėtyje. Tiesiog pato situacija, ko gero, gali būti pačių įvairiausių nuomonių, iš tikrųjų visi penki yra labai aukšto lygio žaidėjai, pasaulinės klasės žaidėjai. Andrėja Pirlo su kamuoliu antrajame kelnyje, jis kur kas pastebimesnis, jis buvo pirmajame, daugiau žaidžiama per jį. Taip pat pasaulio čempionas, vienas iš geriausių pasaulio futbolininkų, kurių šiandieną šios tiesioginės transliacijos metu mes galėjome atsižiūrėti į valias. Tai yra antrosios rungtynės su italais, paskutinės šiame atrankos cikle su pasaulio čempionais, dar žaisim su pasaulio vice čempionais, dar žaisime ir su ukrainiečiais, kurie taip pat puikiai pasirodė pasaulio čempionate. Del Piero vietoj Kvaljerelos prognozuočiau, na, kitas variantas vietoj Dinatalės, aišku, tačiau spėju, kad bus keičiamas tas žmogus, kuris realiai pretenduoja tapti rungtynių didvyrį. Ir tai bus paskutinis Roberto Donadoni keitimas šiose rungtynėse. Gennaro Gattuso. Perdaimas Inzagį. Nuo šalies nėra. Inzagį smūgiuoja. Ir tai daro laimėjį netiksliai. Vis daugiau progų atsiranda ir Filipo Inzagį. Super Pipo. Ne, vis dėlto Dinatalė. Dinatalė yra keičiamas. Leidžiama pasimėgauti šlove šiose rungtynėse Kvaljerelai iki pat finalinio švilpuko. Vietoje jo vietoje Dinatalės aikštėje pasirodo Alessandro Del Piero, 32 metų, taip pat Italijos rinktinės veteranas, tikras Turino Juventuso veidas, senojoje senjoroje ir žaidžia jau 14 metų. Del Piero yra dar vienas pasaulio čempionas, be to yra iškovojęs daug ir kitų prizų. Aš tikrai verti pagarbos tie Juventuso žaidėjai, kurie liko komandoje po to, kai jį buvo išmesta į seriją B. Kalbu ne tik apie Alessandro Del Piero, kalbu ir apie tą patį Gianluigi Buffoną, ir apie Mauro Camoranesi, ir apie Čeką Pavelą Nedvedą. Pademonstravo lojalumą. O dabar Lietuvos rinktinės ataka. Gedgaudas. Stankevičius. Kelia kamuolį baudos aikštelės, smūgis ir pavojingas tą
Iš šios situacijos atrodė, kad kamuolys praskrėjo visiškai šalia vartų. Ir taip ir yra pagal Tado Labuko reakcija. Dar kartą štai čia, Gedvaldas Stankevičiai. Kapinamas kamuolys virš baudos aikštelės, tas smūgis pakankamai sudėtingas, trūko iš tikrųjų labai nedaug. Pritrūko laimės taip pat šiame epizode, na, koko noro netimsi. Ne už ką, iš lietuvių ir iš rinktinės aistruolių. Algimantas Liubinskas, žmogus, kuris rizikavo, žaidė drąsiai. Surikiavo savo auklėtinius taip, kad šiandieną Italai Dariaus ir Girėno stadione nedominuotų, taip tikrai. Ir neįvyko, tačiau mes praleidome du įvarčius. Tuos įvarčius Italai uždirbo ir pelnė, demonstruodami tai, kad jie yra tikri pasaulio čempionai. Labukas. Bandė atiduoti kamuolį Kalonui, Gatuzo perskaitė šį sumanimą. Alessandro Del Piero ir Tomas Žirždauskas pažeidžia taisyklės prieš Alessandro Del Piero. Na, reto ramumo lankų teisėjas. Tokiose rungtynėse nervingesnis arbitras galėjo duoti 5-6 geltonos korteles ir klausimas, ar tai būtų buvę į gerą. Čia kol kas mes neturime apskritai, gal galėtume svarstyti, gal teisėjas pamiršo korteles tiesiog viešbutyje. Tačiau jis tikrai gerai kontroliuoja rungtynės. Tačiau rungtynės yra kontroliuojamas. Dar vienas pavyzdys, kad ne visada geltonos kortelės išsprendžia viską aikštėje į gerąją pusę. Jo labiau, kad ir italams, ir lietuviams. Tos geltonos kortelės, galvojant apie artėjančias rungtynės, yra tikrai skaudus dalykas. Ypač tiems, kurie jau yra užsidirbę po vieną ir gali praleisti rungtynės. Nekalbant apie Gennaro Gattuso, jis yra karštas ir galima taip pateisinti, kad turi tris geltonas korteles. Futbolininkas taip pat rizikuoja, jeigu tik tai grubiau sužaistų prieš lietuvius, gauti geltoną kortelę ir tokiu būdu praleisti kitas rungtynės, kurios yra nebejotinai labai svarbios Italijos rinktiniai, jie žais prieš Prancūzijos rinktinę. Na, savų karštų mes taip pat turime, galime prisiminti ir Mariaus Stankevičiaus ir Deivido Šembero raudonų kortelių statistiką per karjerą rinktinėje. Galime prisiminti tą patį euforijos apimtą Saulių Mikoliūną, kuris, na, sakykime taip, vaikėsiškai, kvailokai gavo tą geltoną kortelę rungtynėse su Gruzija, kai nusivilko maršinelius po įvarčio. Atleiskime jam tai, nes tai buvo geriausias epizodas per Lietuvos rungtynės žaidime per dvejas rungtynės. Kol kas šiame mače arbitras geltonų kortelių nerodė ir tai yra gerai italams, tai yra gerai lietuviams ir svarbiausia, kad arbitras iš tikrųjų ne tik negadina rungtynių, jis yra, na, visa vertis šio mačo narys ir netrukdo, o padeda. Alessandro Del Piero. Gennaro Gattuso. Ir lietuviai. Perima kamuolį Saulius Mikoliūnas. Skuba į varžovą aikštės pusėje. Prieš Pirlo. Atgal Klimavičiui. Deividas Šemberas. Marius Stankevičius. 13 minučių ir tiek, kiek pridės rungtynių teisėjas, lieka žaisti šiuose rungtynėse komandoms. Nuo Deivido Šembero kamuolys palieka aikštelę. Maskvos CSKA futbolininkas ir iš tiesų galima pasidžiaugti, jo turi savo užtikrintą poziciją Maskvos CSKA komandoje Deividas Šemberas. Visi puikiai žinome, kokios sumos yra skiriamos Rusijos futbolui. Pavojinga situacija dėl Piero. Pats suklaidina save, tačiau atsistoja ir toliau kovoja su Andriumi Skerla. Kamuolys aikštės ribas palieka nuo Alessandro Del Piero. Sėkmingai suvaidė ir Skerla. Be abejo, nuo Del Piero lietė jo koja kamuolys. Na, patys Del Piero veiksmai. Viskas buvo gerai iki paskutinio bandymo suklaidinti Andrių Skerlą. Kalbant apie Alessandro Del Piero, jam priklauso pasaulio čempionate vėliausiai įmušto įvarčio rekordas. 120 minutę per pratesimą italas nubaudė vokiečius. Pusfinalyje taip. Buvo žiauriai skaudus smūgis Vokietijos rinktinėje ir be abejo dar vienas įrašas į šlovingą Alessandro Del Piero karjeros. Vaiko tarp Gennaro Gattuso. Apsigina lietuviai.
futbolas tampa atviras ir esant tokiam žaidimui, na, turbūt nesiderėtų stebėtis, jeigu italai mūsų trečią įvartį. Tačiau 3-0, jeigu tai būtų, sakyčiau, ne pagal žaidimą šiuose rungtynėse. Taip, italai įrodė savo klasę, italai yra pranašesni, tačiau buvo žaidžiama, buvo kovojama, iš tikrųjų, ko negali atimti iš Lietuvos rinktinės, tai kovingumo ir noro. Tiesų lietuviai daro, ką gali ir bent jau tie patys didžiausi skeptikai neturėtų pamiršti to ir įvertinti lietuvių pasiaukojimą žaidimą. Šemberas, perdėjimas Marius Stankevičiui. Vienintelis Filipo Inzagis liko Lietuvos rinktinės aikštės pusėje. Čia užtikrintai žaidžia Gianluigi Buffonas, Marco Materazzis. Į vidurį Ambrozini, šis toliau Andrea Pirlo. Ir Skerla nutraukia šią ataką. Getgaudas, Stankevičius. Danilevičius. Šiek tiek į aikštės gilumą atitrauktas Tomas Danilevičius po to, kai buvo mestas į kovą Tadas Labukas. Čia pirma geltona kortelė, na, suprantama, logiška. Tadui Labukai. Niekas ir nesiginčia. Tadas Labukas nesiginčia, tiesiog vėlavo prie kamuolio, sužaidė šiurkščiai. Dar kartą šis epizodas prieš Marko Materazzi. Marko Materazzis. Lieko gulėti ant avėjos. Trauma galėjo būti skausminga, be abejo įvažiavo, padu įvažiavo grifais. Į koją Materazzi, Tadas Labukas. Jeigu Materazzi nesugebės tęsti šių rungtynių, tai reiškia, kad Italija baigia mačą turėdama 10 žaidėjų aikštėje. Lietuvos rungtynė turėtų pranašumą, na. Pranašumą įgytą ne taip, kad galėtume didžiuotis. Roberto Donadonis ramina savo futbolininkus, be abejo laikas yra šios rinktinės sąjungininkas. Aš nežinau, ar tu girdi mane, tačiau tas švilpimas yra skirtas Marko Materazzi. Nors, jeigu aistruoliai matytų tą pakartojimą. Jeigu jie švilpę nematė kartojimą, iš tikrųjų. Čia ne tas atvejis, kai po Zidano prisilietimo 3 metrus atšoka Materazzi. Čia iš tikrųjų buvo rimtas smūgis į koją. Grįž, be abejo, grįž. Pašaldytas sumusta kojos vieta ir Materazzi. A kaip retas šaltų nervų vaikinas. Lietuvos komandos ataka. Kalonas. Ir Dantinis turėtų būti, ne, ištraukia kamuolį. Masimo Odo. Saulius Mikoliūnas taip pat gulėjo ant vėjos. Ir dabar nepatenkintas, jisai eina prie rungtynių arbitro. Pastarasis nenori girdėti, ką nori jam pasakyti Lietuvos rinktinės saugas. Prancūzai ir toliau 1-0 pirmauja prieš Gruziją. Priminsiu, škotai nugalėjo išvykoje Farerų salas 2-0. Jeigu situacija nepasikeis, tai italai ir toliau 2 taškais turnyrinėje lentelėje atsiliks nuo Prancūzijos rinktinės. Alessandro Del Piero. Jo netikslus perdėjimas Filipui Inzagiui. Arūnas Klimavičius, Kalonas, Deividas Šenderas. Tolimas perdėjimas dabar Getgaudui. Getgaudas nespėja prie kamulio. Pirmas prie jo suskumba Marko Materazzis. Marko Materazzis. Ir vėl verčiamas ir dabar tiesiog savo gestu rodo, kad nesuprantu, kas čia darosi. Tiesiog nespėjo prie kamulio Andrius Getgaudas. Dar kartas tai šis epizodas. Na nežinau, čia gal jau ir
turėtų pats savęs paklausti, kas tame epizode atsitiko. Kodėl, Marko kodėl susipinė kojas? Įvartis į talų vartus rungtynės pagyvintų, kaip tu manai? Nebejotinai, na ir mes galėtume... Tiesiog garsiai ištartas noras, kol kas negalima sakyti, kad Lietuvos rungtynės spaudžia varžovus ir kad yra arti to įvarčio, tačiau norėtųsi. Kad tavo žodžiai dievų įjausi, nėra taisyklių pažeidimo. Galbūt reikėtų žiūrėti kartojimą, tačiau faktas yra ir tai, kad Tadas Labukas neperdėlyg teatrališkai griuvo. O į tokius epizodus teisėjai visada žiūri. Šiuo atveju pažiūrėta taip, kaip reikėjo, iš tikrųjų tai buvo vaidyba. Žaidimą. 5 minutės lieka iki rungtynių pabaigos ir tiek, kiek pridės teisėjas, na, buvo atliekama nemažai keitimo antrajame kelnyje, taigi 2-3 minutės tikrai drąsiai turėtų būti pridėtos. 4 keitimai tai yra plus 2 minutės pagal rekomendacijas teisėjams, nes prisiminkime, Algimantas Kubinskas vieną keitimą atliko pirmajame kelnyje, kitą prieš prasidedant antrajam kelniui. Užstabdymus, na buvo steigiama pagalba Marko Materazzi, buvo dar vienas kitas stabdymas, tai yra, manyčiau, logiškai 4 minutės gali būti pridėtos, kita vertus, turint galvoje, kad čia žaidžia pasaulio čempionai ir kad jų varginti teisėjas gali ir nenorėti, gali būti 3 minutės. Tikrai neturėtų būti 5, kai buvo rungtynėse su Gruzija. Marius Stankevičius sėkmingai žaidžia prie Zambrota. Tomas Danilevičius išsaugo lietuviai kamuolį Mindaugas Kalonas. Vis daugiau mūsiškių stengiasi pereiti į varžovą aikštės pusę Saulius Mikoliūnas. Masimo Odo, na. Šemberas. Getgaudas. Netiksliai perduotas kamuolys ir čia. Tomas Žvirždauskas ir Andrius Kerla. Dar kartą priminkime tai, kas yra nemaloniausia. Šiuose rungtynėse 31 minutė Fabio Kvalierelo 0-1, 45 tas pats Kvalierelo 0-2. Puikų smūgį, reikia tą pripažinti, super tikslus ir, na, tikrai būtų smagu pamatyti tokius įvarčius per įvairias naujienas, per įvairiausius kanalus, jeigu jie būtų mušami ne į lietuvių vartus. Arūnas Klimavičius, perdavimas Sauliui Mikoliūnui. Gatuzo ir Masimo Odo šalia Sauliaus Mikoliūno pavyksta apsiginti italams. Arūnas Klimavičius išmeta kamuolį iš šoninės linijos. Deividas Šemberas galima kelti kamuolį į baudos aikštelę, tą ir daro. Apsigina dabar italams. Ir šį kartą uždirba baudos smūgį. Kągi šansas? Marko Materazzi. Tęsia diskusija su rungtyniu arbitru. Šiek tiek prilaikė už rankos, na. Tai turbūt ir buvo tas taisyklių pažeidimas, kurį išvelgė Olandas. Dar viena galimybė mums. Na, taip laikomas Tadas Labukas be abejo pats nusprendė, matydamas, kad kamuolio nepasieks. Parodė teisėjui tiesiog, kad buvo pražanga. Labiausiai dabar norėtųsi, kad na, mūsų šalies futbolininkai padovanotų tą įvartį. Visų pirma tiems aistruoliams, kurie yra neįtikėtini. Tiesą pasakius, aš negirdžiu nei tavęs, nei savęs. Danilevičius prie kamuolio su Marijumi Stankevičiumi. Vienas iš jų ryšis. Atakai. Galbūt šiuo atveju Tomas Danilevičius. Ne, Marijus Stankevičius bandys pram... Ne, vis dėlto Danilevičiaus smūgis. Kampinis. Skuba Lietuvos rinktinė, na, kito kelio ir nebėra. Laiko lieka mažai. Dviem įvarčiais italai pirmauja. Thank you.
nuošalė, nebejosnai nuošalė atsidūrė net keli Lietuvos rinktinės futbolininkai. Vienas jų buvo Tomas Danilevičius. Gedgaudui nepavyko tiksliai pataikyti į kamuolį ir... Na, dėl tos priežasties Lietuvos rinktinės žaidėjai liko nuošalė. Pirmu lietimu galbūt būtų buvę įmanoma kažką išspausti, bet kas naudo. Roberto Domadonis, treneris, kuris pažadėjo visai kitokį vaizdą čia Dariaus ir Girėno stadione, nei mes matėme Neapolyje ir reikia pripažinti, jog jis savo žodžius ištesėjo. Aš manau, kad jis pirmiausia kalbėjo apie vaizdą švieslentėje, ne pačioje aikštėje, o tai, ką matome švieslentėje, na, radikaliai skiriasi nuo to, kas buvo Neapolyje. Andrėja Pirlo su kamuoliu, perdėmas Alessandro Del Piero. Del Piero laukia, kol daugiau komandos draugų pasijungs į ataką, Gennaro Gattuso ir Massimo Odo. Perdavimas Gianluigi Buffonui. Nepastebėjau, kiek laiko pridėjo teisėjas šiose rungtynėse. Viena iš paskutinių šiose rungtynėse lietuvių atakų, Stankevičiaus perdavimas Sauliui Mikoliūnui. Massimo Odo kamuolį išmuša už šoninės linijos. Nieko nelaukdami, lietuviai įsimeta jį. Aikštelė Deividas Šemberas. Prašo kamuolio Danilevičius. Pasirenka kitą variantą Deividas Šemberas ir dabar tiesiog atsiprašo rinktinės kapitono, jog šis sprendimas iš tiesų galbūt ir nebuvo pats teisingiausias. Įskirtinai motyvuoti šios rungtynės ir Marius Stankevičius ir Tomo Danilevičius, tai matome nuo pirmųjų iki paskutinių minučių. Gedgaudas. Šenderas. Stankevičius. Ir už šoninės linijos kamuolys. Dar kartą priminsiu, 5 kartus esame žaidę su italais, 3 kartus pralaimėjome, 2 kartus sužaidėm lygiosiomis, na ir turbūt jau visiems aišku, kad įsirašome ir 4-ąjį pralaimėjimą, kad ir kaip tai būtų skaudu. Galbūt neužbėgime įvykiams už akių, tačiau taip, žaibas 2 kartus į tą pačią vietą iš eilės netrenkia. Pavyko Neapolyje, šį kartą ne. 2-0 toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Pasaulio čempionai išvažiuoja iš Lietuvos, išsivesdami 3 taškus. Aš sakyčiau taip, Lietuvos rinktiniai priekaištų mes negalėtume turėti, bent jau dėl pastangų, dėl noro kovoti šiose rungtynėse. Tiesiog pralaimėti stipresniems. Ir be abejo, mes norime taip pat padėkoti ir šią tiesioginę transliaciją žiūrėjusiems LNK žiūrovams. Ir didžiulė pagarba tiems žmonėms, kurie susirinko čia Dariaus ir Girėno stadione. Jie buvo neįtikėtini ir džiaugiasi taip, lyg iš tiesų mes iškovotumėm pergalę. Ir na, tai yra aukščiausia meilė. Aukščiausia meilė ir didžiausia meilė, kokia tik tai gali būti. Be abejo, dėkingi mes ir tiems televizijos žiūrovams, kurie nenusisuko nuo Lietuvos rinktinės, kuomet mes pralaiminėjame 0-2. Pralaiminėjame pasaulio čempioną. Ir dar daug kovų prieš akiją ir lietuviai net nebejojam parodys dar savo charakterį. Belieka tik tai palinkėti jiems pergalių, na ir be abejo jums visiems džiugių emocijų. Šias rungtynės komentavo Nerijus Kesminas. Nerijau, buvo neįtikėtina. Buvo smagu, galbūt ne taip kaip su Gruzija, tačiau vis dėlto smagu. Ir Tomas Langvinis, esam dėkingi, likite kartu su LNK ir svarbiausia, likite sveiki. Iki.